Aišku, vakar grįžo vyrai po sunkaus pralaimėjimo. Aišku, žaidžiam šiuo momentu, nežinau, kaip pasakyti, labai blogai. Aišku, važiuojam į Maskvą, žinom, kokia yra CSKA komanda. Šansų daug neturim, bet norim kautis. Po kol kas nelabai pavyksta. Pralašėm, aišku, Kazakstane, tai gal tik mano kaltės buvo, bet vakar iš vis beviltiškai atrodėm. Tai bandysim kautis ką. Turbūt svarbiau dabar net ne pergalės, bet surasti kažkaip savo žaidimą, ar ne? Tik išėję iš ritmo, atsirado toks nepasitikėjimas. Esame jauna komanda, porą varžybų pralašėm baudom. Toks, ką žinau, toks nervotumas gal ir reikia nusiraminti. Žinot visiems, ką kam reikia daryti. Ir gyvenimas tęsi, dar sezono pradžioje nieko nelaidojom. Stepai, Mindaugas sakė, kad buvo susirinkimas komandinis. Jame daug pykčio buvo? Ne, tai čia gal palikėm mūsų neįgalus, pasikalbėjom tam, ko reikia ir kas kaip ir gerai. O pačiam nebuvo kažkoks skaudu, kad buvai Sankt Peterburgo tavęs neįmė, nors o komandą paskui va stipriai gal? Aišku, mes startavom pagal savo programą. Toks sprendimas buvo, kad duot pilniam žaidėjom pažaisti. Nors aš pats nesenas esu, bet aišku, tai nesigilinkim. Aišku, žiūrėjau aš tas varžybas, buvo skaudu. Tikrai atrodėm beviltiškai. CSKA žaidė su Neptūnu ir Neptūnas pakankamai gerai atrodė. Ką nors iš tų rungtynių gal pasimokęs? Ne, aišku, Neptūnas gerai atrodė, bet aš gal žiūrėjau, kad CSKA buvo daugiau atspaudęs. Aišku, reikia nenuvertinti Neptūną. Manau, CSKA dar banguotai žaidžia, tai parodė duomenis, kad turnyras ir sekančios varžybos, kad žaidė Italiją, kad nieko netriuškino ir dar nėra geriausia forma. Aišku, žaidė jų keli žaidėjo atrankoje, tiek kirstičių, tuo duosičius, manau, dar jiems irgi reikia laiko, nes nėra komanda. Laukia Sonny Vimsas, tai kad praėjusį sezoną žaidė Žalgirį, kažkiek jums į naudą yra? Taip, aišku, mes jį kažkiek pažįstam, bet kiek teko žiūrėti varžybų, jo rolį irgi ten kitai yra, tai ten jis neišskirta, vieną žvaigždę ten yra daugiau. Aišku, kiek teko matyti, nedemonstruojus tokios formos, kaip demonstruoja Žalgirį. Bet... Stepai, gal ir gerai būtų dabar tą LKL daugiau pažaist, kad neslaukia tokia CSKA, Barcelona, gali rankas nusvirti, jeigu... Nežinau, bet pasižiūrėjot mūsų tvarkaraštį, kad žaidžiam kas antrą dieną, tai aš nežinau, kur tą LKL reikėtų žaisti. Tada žaistim kiekvieną dieną, aš žinau, nes išdalinė tvarka iš visą mėnesį, kas antrą dieną mes žaidžiam važiūrės, tai aš nesivaizduoju, kad spėtų LKL žaisti. Aišku, gal gerai būtų, bet yra toks tvarkaraštis, ką aš nesudarnėjau, negalėčiau. Ačiū.